dar vienas ritmas mūsų, irgi iš keturių, labai populiarus. Jeigu jį dabar išnagrinėt, ar ne, mes užgaunam nykščių visais. Tada nykščių grįžtam iš trijų. Vienas, du, trys. Ta, ta, tam, ta, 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 tam, ta, tam, ta, ta. Tokia ritminė figūra mums reikia išgauti. Aiškia, vienas, du, trys. Ir tada vėl nykščių leidžiam į apačią. Vienas, du, trys. Vienas, du, trys. Ir iš apačios. Vienas, jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.